Sveiki visi, su jumis ir vėl aš, Dominikas Gaming LT, šiandien lošiam Minecraft į ketvirtą epizodą liktais ir jau trečią keliu. Iš karto jau žaidžiu, dabar jau ketvirtą, kai keliu trečią, tai gerai. Naktis dabar, tai eisim permiegot, nieko nelaukia. Gerai. Tai ką, nu, einam laukam. Su kreiperiais. Karas tęsis dabar su kreiperiais, aišku. Nes jie vos manęs nužudė viename epizode. Nu, dvi lapą nuėmė, bet vis tiek nesvarbu. Gerai, dvi mesytės. Man jų reikia. O, zombis. Labas. Ok. O, voras. Tai čia jisai buvo. Kaip kreiperis duobė nedidelę padarė. Pitch. Atek. Gerai. Turim šituos. Keulį. Gerai, kryperių nėra, kaip matau. Tai gerai, kad kryperių nėra. Liam, norėjau kritikal būti, abe tai vis tiek. Gerai, jau keturis turim. Čia nėra jokių kryperių prisispaunę. Gerai, nėra. Pelkiai bus kryperių. Tikriausiai. Atleiskit už lagą, žinokit, nes mano telefonas kažko perkrautas yra. Liam, tikrai yra monstrų. Čia su diliku yra visai. Pas čia jau tiek prisutinu. Keturi. Tai visai normaliai. Aš su tais skeletais tai tikrai neskausiu iš tikrųjų, nes... Kaip žinot, vandenys su skeletais labai rizikinga yra kautis. Blem. Kur aš padėjau? Ai va. Ai, čia tiks, aišku. Gerai. Ir va, tik keturių užteko visam. O, jau vienas užaugo, tai jau ir kiti aukti pradės, aišku. Čia kitas bus, čia kitas. Ir taip jie auks ir užauks visi. Tai gerai, čia nėra nieko. Ok. Turiu armorą, va tokį va. Fire Protection 2 ir Unbreaking 3 atrodo. Čia Projectile Protection atrodo 4 ir Tonus 1. Čia Blast Protection 3 ir Unbreaking 3. O čia Fire Protection 2 ir Unbreaking 3. Tai geri batukai iš tikrųjų yra. Ir visi Unbreaking 3 beveik yra daiktai. Tai va, gerai iš tikrųjų. Ne. Bet aš tikrųjų žinau, nerodo dėl kažko, tai kad kai F5, kai žiūri mapą, nu, aš ant kompiuterio. Ir Minecraft nesmato lapelio šito gyvo. Tai kad matas tik tai va toks va dalykas va. Toks va dalykas va. Tik tai va šitas va lapelis. Tai va. Gerai, aš gal į čestą padėsiu. Visokių daiktų. Aš nelabai daug maininu, aš žino dėl ko. Aš labai daug deimantų randu. Vis tiek. Tik tai, kad klasiklų turiu nebrandu. Aš ten klasiklose radu tos deimantus. Žiūri, lengva. Šitos deimantus gerai. Pras, lengva iš tikrųjų deimantus man. Nu, nors jau man. Iš tikrųjų. Čia vieną grybą pasimbūčiau dar mušramstių pas gaminę. O, turiugi šitų lilipedų. Reikia uždėti tenas. Lilipedų tuos. Kelis tai. Lilipeds. Lilipedį. Liau. Ha ha. Ai, čia negalima. Lili, pet. Oho, tėra. Gerai, uždėjom. Čia reikėsiu vidriuką pataikyti. Šitą, kaip rokus. Bet tai man neišėjimą pataikyti, aš tik tai atstraukiu orbiškį. Va, mat, nusileidžiu. Nu gerai, čia neįdomu, aišku. Golden Apple tai tikrai dabar nevalgysiu. Kokiu sunkiu atveju paliečiu.
čia nukelsim, kol šitą. Ačiū, negalima. Gerai. Aš čia gal pasiliksiu šitus Golden Apple iš tikrųjų. Ne, nu. Gerai, čia paliksiu. Arus čia. Gerai. Bandysim ant stogo šokti. Bet iš tikrųjų turi pavykti, nes aš buvau užšokęs. Ai, ant tokių failų tai tikrai nepavyks. Gerai. Gerai. Šokam. Bum. Nepavyko. Nu, nešokinėsiu. Turim bazuriko trampingą. Čia netingis. Tai... Nežinau, ar parašys kas nors į komentarus tuos pavadinimus kardo ar pikiakso, tai... Lauksiu. Nu, tai kas pirmas ir tikrųjų parašys gal, tai ta ir... Nu, gal parašys. Kiek čia levelių kainuotų? Įdomu. Svor, pavyzdžiui. Diamond Suvor. Ai, tik vienas gerai. Donė. Gerai, Donė. Nu, tai tik tai vienas, ne? Bet gal daugiau lažiukai. Tai gal daugiau kainos. Ir dar lanką galit pasakyti. Ir dar iš tikrųjų. O gal dar veikia tas glitchas? Pasiemam vieną deimantą, pavyzdžiui. Du, simsiu. Ir pabandysime suglitchint vieną tokį dalyką. Pabandysim suglitchint. Iš kur gerčiu zombi. DMD, pavyzdžiui, pavadinam. Gerai, dabar turim DMD. Ne. Ir pabandysim šiuo dalyką. Pastovi prie medienos čiesto. Ai, dabar tai jau nebeveikia su šitais. Ai, dabar jau nebeveikia gal. O veiktų, jeigu du būtų. Veiktų įdomu, nes šis failinės būčiau, jeigu neveiktų. Ai, gerai, veikia. Gerai, nes turėtų iš tikrųjų veikti, nes ant senesnės vietos, pavyzdžiui, 13.1 pervardinį ir pervardinį, pavyzdžiui, kardą pasgaminį ir tau tie DMD lieka. Pavyzdžiui, tai žinote, iš tikrųjų. Gerai, nieko nelaukia, eisimo žiūrėčiam būčiu vėlio savo naujojo. Tai, 3. Ne, užteks, aišku, 3. O, eik tu savo, už kartą užteks. Iš tikrųjų, gal breitin vienas paimsiu, nes laužimas dar geriau. O įsikasa tai iš tikrųjų greitai, ar taip, ar taip, tai va, pažiūrėkite. Va, greitai. O ten zombi aš girdėjau kažkur tai. Kino kept. Nu, bitch. O, gerai. Ir ten karvė gal yra. Ir toks creeperis vietoj karvės persitransformavęs buvo. Ir taip už šiek tų. Būtų nesveikai. Čia neišės gal užauginčių. Kas čia prisodino? Aigi, aš tiesa. Kam aš čia pasodinau vieną? Aigi, nu. Čia ištinė, čia ir tas turi užaukti. Ir šitie du turi užaukti. Jau daugokai medžių iš tikrųjų užaugo. Va, kaip paparkūrinau. Bet tai kai toks, jeigu pakrašteliu ir toks, šauk, ir taip nukopčiu tiesiai. Pakrašteliu. Dėsim ant stogą dar užaukti. Neuuuu. Iš tikrųjų tai pavykdavo visą laiką, kai video nefilmuodavo, dabar tai nepavyksta. Kiek valandų. Penktą pamiršau, ne? Galit parašyti komentarus man, kuri rodiklė rodo, nes aš nežinau tiksliai. Ar ta pilka, juoda, ar ta mėlyna, ar ta geltona. Nu, aš nežinau tiesiog. Gerai, medis čia gražus. Tiksliau, du medžiai susituokia. Tai...
Gal aš jau baigsiu video, nu tai gerai, viso gero.